su žiema, su artėjančiam šventėm, jau visi puošės ir panašiai. Atvažiavau prie tapelių. Šitą vietą jau tikrai matyta jum ir esu ant leguminių slidžių. Tai noriu atsidaryti sezoną, tai šiandien va paslidinėsiu valandėlę, tiesiog tai ramiai prisiminsiu, kaip reikia slysti ir stovėti. Bei tada eisiu gamintis valgyti, tai va, tai tokia mano šiandien diena. Tai parodėsiu, ką ten atsinaujinau, savo Toyota kemperį ir viskas. Tai jo dabar gražiai slysta. Žiauriai pasilgau šiaip. Nu, mano slidė šiaip pat gyvena gera, ta prasme, galima būtų jau pirkti naujas. Bet ai, kol šitos dar nepalūžo ir viską, tai manau dar šį sezoną atlaikys. Nereikia tų naujų pirkti. Viskas čia gerai, šiaip nėra labai šalta, bet apsirengiau šis labai paprastai, ne taip kaip įprastai slidinėjau, nes nežinojau koks oras. Čia va dar praplyšę, reiks susisiūti kažkada, tai va. Ir viskas, dabar slystam. Kaip ir įmanoma slyst, aišku, dar sniego tikrai norėtųsi daugiau, bet nu, palyginus, tai jau gerai, jau galima džiaugtis. Žiūrėkit, opa. Nu viskas, paslidinėjau, sušilau, žiauriai patiko, bet jau noriu valgyti šiek tiek kojo trina, nes kojinę šiek tiek per ploną užsidėjau šiandien ir manau varau daryti salgyti. O, atvariau į Valakampius dabar, kažkaip pagalvojau, reikia pakeisti lokaciją, šiek tiek šarčiau dabar išlipus iš mašinos. Nu žodžio, tai dabar šiek tiek turiu čia visokių fainų dalykų. Padėklą nusipirkau, žodžiu, vandens. Šiandien makaronai į trasą, kaip jau ir minėjau. Tai žodžiu, pirma kavos ir tada makaronas. Ir tada eisim valgyti prie upės, o čia gaminsas. Nu va, vandenukas kaista. Tai va, nusipirkau mentelę pjaustimo, tada padėklą ir dar tokią dėžę, į kurią galima viską susidėti. Va, dar lampučio turiu nemažai. Įpilsim vandenuko, va. Šį kartą šiek tiek kitoks puodas negu buvo. Nežinau, kiek šitų makaronų aš savo darysiu, bet šitoks. Pasiėmiau sūrą, bet pamiršau tarką, tai nežinau. Ir sviestą paėmiau, nes galvojau, kepsiu gal papriką, bet ai, gal nekepsiu visgi. Tiesiog pasipjaustysiu ant čia. Pjaustom paprikutę. Padekoravau šiek tiek, vis gražiau, nu aišku, vandenukas dar kaista, šiaip, nu ką, reikia laukti, šiek tiek šildausi rankas,
Viškelis šalas šitam pirštinam. Nėra čia kažkokios vau pirštinės. Nu, kol čia vandenukas, man atrodo, užkais. Kažkaip labai ilgai jau, net tą pačią kavą labai ilgai reikia laukti. Nežinau, kaip tada keliavau miško kelią, tai buvo žymiai greičiau. Pasižiūrėkit. Ai, tik morkava. Oh. Reikia dėt atgal, iškrip. Laikykis. Ei, nesilaiko. Nu viskas, jau kava gerai, žinokit. Paragavau, dabar laikas šitam podai. Tai šiek tiek gal per daug net vandens tom iškelį nuplis. Neįsivaizduoju, per kiek laiko jisai labai čia jau nestabiliai, žinokit. Gaila, kad pas mane ant šitos dujinės tik 3 tie tokie yra, ne 4. Čia gali tas podas verstis. Ir gerai nesibaig. Aišku, bus maža šiandien porcija, bet gal nenukris. Kur temsta, žinokit, žmonių mažėja, o aš čia vis dar sėdžiu. Ten žmonės eina, reiks gal prie upės nueit. Aišku, nesinori palikt čionai atviros ugnies taip be priežiūros, bet gal naisiu, pasižiūrėsiu, nepanašu, kad čia kažkas blogo būtų. Tai va, žymiai šiaip dabar jau yra patogiau su dėžė, padėklu. Tik tai man dar vieno dalyko trūksta. Būtų smagu įsigyti, žinot ką, tokį pastatomą staliuką, kur galėtum, pavyzdžiui, atsidarai mašinos bagažinę ir iš kart ten daraisi gulyti ir va, laukia, kol tau maistas pasidarys. Tai, bet šiandien neradau senukose, nes šiandien buvau, bet kažkaip neužmačiau. Bet gal rizikuoju, bandau nueiti. Svarbu tas podas nevirstų, nes šiandien liksiu be maisto. Tai va, jau bėgikas. Nu, einu, pasižiūrėsim. Nes šiek tiek kojos jau irgi į šaltį, ta prasme, jau šalta man kojom. Nes šiandien nei be kojinių rimtų, nei nieko, tiesiog taip. Neatrodė šiandien šalta, bet nu, va dabar jau vakarėja, tai šalčiau. Oi, žinokit, dabar neris man primena tik vieną dalyką. Suirklentę plaukimą daugiau nieko neprimena. Įsivaizduokit, kai būtų rimta dabar praplaukti, ta prasme. Aišku, visų pirma būtų tikrai šalta, turėtum visada irkluoti, nes kitu atveju tu tiesiog sušalsi. Ir jau ten, man atrodo, ledukų yra ir panašiai. Gražiai atrodo. Liktais nenukrito. Matau, dar puodas stovi. Oi, ledo gabalai kaip čiuožia. Nu, einu marčiau. Nu gerai, ten mano vieta. Miškelį kojos prajudinti reikia. Nes jau kokį kiek minučių aš ten stovė, tai kažkaip nei šiaip, nei taip. Jau ir temsta. Ksrovė tai yra. Man atrodo, kai aš plaukiau, tai jinai buvo ramesnė. Pasižiūrėkit, kaip čia viskas plaukia. Nu jo. Antytės. Vaikai va nuo kalniuko čiuožia. Smagu, gerai. Einam prižiūrėt maistą, nes taip negalima palikti. Vis tiek. Tai va. O kaip lėkia vaikas. Aš irgi norėčiau šiaip su drauga tariamės varyt. Su rogutėm vis tiek žema smagu. Nesvarbu, kad jau po 25 metus, bet žinokit, elgiamės tai dar kaip vaikai. Grįžom, podas dar stovi. Žinokit, kol tie makaronai verdė, tai aš jau sūrį kapoju. Nes jau kažko noris. Va, kaip sėdynę naudoju savo kilimėlį sporto. Buvo mašinoje, o šiaip šildaus yra. Kas kol čia vanduo užvirs, šiaip tokios nėra. Čia užrovėjas vėjelis yra. Tas kažkaip, man atrodo, nežinau, mažina greitį pagaminimo. Temsta kažkaip jau ir valgyt norėtas ir nešal čia labai ilgai. Bet dar, manau, teks palaukti, nežinau. Nu, kažkaip kepti greičiau buvo tikrai. Virti, nežinau, ilgokai. Nu, tikrai tuoj bus tamsu, bet mano stalas tai gražiai užtat atrodo. Švyti visas. Šiek tiek šaltoka, tai vaikštau ratuku. Jau šiltas vanduo, jau gerai, jau tuoj. Po truputį ruošiuosi,
Va taip labai patogu į dėžę susidėti realiai atgal, pavyzdžiui, viską, va padėklas, jeigu ar daugiau maisto, ar dar kažką, pavyzdžiui, lentelę pjausimą, nu dabar nereiktų daiktų ar ant žemės laikyti, jei net dabar gaminčiau ant žemės, tai tie daiktai irgi visi būtų, pavyzdžiui, ant padėklo ar šitoj dėžutėj, tai manau patogu, ganėtinai patogu dabar. Susidėjau va, ingredientus tenai, ten nėra tik sūrio, nes pasiėmiau, nes pamiršau paimtą tarką, bet sūrio pusę jau suvalgiau, kol laukiau, jau greit bus makaronai, tai va, jau tokia bus mano šiandien, norėjau pietų tokių, bet bus vakarienė. Tai va, jau žmonių visiškai nėra, bet gražiai čia labai atrodo, jaukiai, šventiškai. Iki! Praėjo parelė. Susidomėjo, ką aš čia darau, bet nežinau, ar labiau maisto ar lemputėm. Tai va, tai smagu, užkalbinu, pašnekėjom šiek tiek. Nu va, jeigu kažkas matas tokią porcijėlę, reik valgyti ir judėti jau, nes tikrai šaltoka, tai jau noriu svaryti namo, tai va, greit suvalgysiu. Ir lėks man namo šaltoka. Nu ką, dar kečupo įsidedam. Ir bus skanu. Bet vis tiek, manau, valgysiu dar namie kažką, žinokit, čia. Čia maža porcija. Ir. Norėsis dar. Jo. Nu. Opa. Nu, skanu. Aišku, kad skana. Aš dažnai namie šitą receptą darau, tik tai, kad su faršu dar. Bet šiandien labai jau tingiau keptis dar ir papildomai faršą. Tai va, skanaus. Va. Šiek tiek atšalo, kol atsukau kečupą. Bet nieko. Reikia dabar viską susirinkt. Iškeliauti mašiną. Nu viskas, grįžau, tai jo, buvo faina diena, buvo smagu, tai tikiuosi daugiau tokių turėsiu, manau gal ir kitą savaitgalį varysiu su leguminėms slidėm, tai va, tai, nu matysim, tai žodžiu, kaip čia, nuo ko čia pradė dar galvoju, žodžiu, pabaigai galiu pasakyti tiek, kad jau maždaug savo planą kitų metų aš žinau. Tačiau viską paskelbsiu, manau, iškart po naujų, tai bus mano pirmas video, tad laukit, stebėkit, tikrai kitais metais ketinu nemažai aplankyti šalių, ketinu tikrai nemažai daug visko naujo, taip pat ir dabar man yra, kaip pasakyti, daug labai minčių ir dėl įrangos atnaujinimo ir panašiai, kas liečia kelionę su dviračiu, tai, nu, žodžiu, yra ką veikti, tikrai. Taip pat dar dviračių projektas, jau atnaujinom vieną dviratį, dabar jau kitas eina, tai viskas yra procese, visko daug, visko nemažai ir einam tik į priekį. Tai manau, jo, matysim, kaip čia bus, bet jo, pasidalinsiu su jumis naujomis naujienomis iškart po naujų. Kokie tie bus metai ir panašiai, koks mano yra planas juos įgyvendint, sakykim taip. Jau galima šiek tiek pradėti galvoti, ką darysiu 2-4, nes aš mėgstu labai iš anksto viską susiplanuoti ir nu, man vat, aš ramiai jaučiuos ir tada viską spėriu laiku, jeigu aš ramiai iš anksto planuoju, žinau, pasiruošiu ir kažkaip man tas toksai iš anksto planavimas padeda spėti viską atlikti, nes darbų tikrai yra nemažai, galėčiau taip pasakyti, tai va, tai jo, tai laukit. Bus, ateis video ir viską laiku sužinosit. Tai va, tai kol kas tiesiog žiemojam, leidžiam smagiai žiemą taip pat ir viskas procese dirbam. Tai, ir ką, iki kito video, iki kito karto, kaip sakant, ačiū, kad esat. Bye!